savivaldos rinkimų, formuojant naują, tuo laikmečio daugumą, vyko dėrybos su įvairių partijų atstovais, judėjimo atstovais ir derantis su konservatorių partijos nariais, kurie pakliuvo į, buvo išrinkti į miesto savivaldybės tarybą. Buvo sutarta, kad jie dalyvauja koalicijoje su mumis ir jiems suteikiamas administracijos direktoriaus pavaduotojo postas. Į tą postą buvo deleguota Silvija Pieštenienė. Per visą tą laikotarpį ji dirbo gerai, aš tikrai neturiu jokių priekaištų, bet kadangi pateikus interpeliaciją miesto savivaldybės mero pavaduotojams, mūsų koalicijos partneriai tuometiniai palaikė interpeliaciją. Todėl mes dauguma, dabartinė dauguma, mano, kad tokiu atveju susitarimas yra sulaužytas buvęs ir Silvija Pieštenienė iš šito posto turėtų būti atleista. Pieštenienei siūlome kitas pareigas, kitą darbą, vertindami jos kompetenciją, o šis postas, kaip aš ir minėjau, jis politinio pasitikėjimo ir kadangi Silvija Pieštenienė yra konservatorių partijos narys, konservatoriai šiuo metu nėra koalicijoje, tai mes manome, dauguma mano, kad tai yra nesuderinama. Antradienį Alytaus miesto savivaldybės taryba 14 balsų už, kitiems pasišalinus iš salės atstatydinta administracijos direktorius pavaduotoja Silvija Pieštenienė. Ponė Silvija, kaip jaučiatės? Na, turbūt jaučiuosi, šiuo metu jaučiuosi taip, kaip atrodo gamtoje, kad keičiasi metų laikai, keičiasi mano gyvenime etapas, ko gero taip jaučiuosi. Grįžkime 3,5 metų atgal, konservatorių frakcijai gavus į 3 mandatus, atiteko ir politinio pasitikėjimo administracijos direktoriaus pavaduotojo postas. Savo vietą taryboje užleidote Andriui Jučui. Ar buvo sunku apsispręsti? Na, kadangi esu iš tų žmonių, kurie laikosi savo pažadų ir jeigu apsisprendžiu ir sutinku dalyvauti kažkur arba konkrečiai tuo atveju užimti, jeigu taryba patvirtins, tas buvo ta situacija tokia, administracijos direktoriaus vadovo pavaduotojo pozicija, pasirinku šią poziciją, nebegalėjau mėtytis ir iš tikrųjų labai tikėdama jaunimu, manydama, kad reikalingi lyderiai, reikalingi jauni lyderiai, reikalinga pamaina, Andriui Jučui savo poziciją taryboje užleidau. Jūs esate ilgametė politikė, tačiau panašu, kad naujoji konservatorių karta, tas pats Povilas Labukas, Andrius Jučas, imasi lyderystės vaidmens. Ar frakcijos viduje derinote, ką palaikyti atstatydinant vicemerus? Partijos skyriaus taryboje ta tema kalbama buvo ir nuomonės buvo įvairios. Mano pačios nuomonė, jeigu jūs domintų, buvo, kad reikia tęsti darbus ir aš asmeniškai buvau prieš vicemerų atstatydinimą ir palaikiau tolesnių darbų testos galimybę. Jūs savo mandatą perleidote Andriui Jučui, kurio iš esmės dėka ir praradote politinio pasitikėjimo postą. Galbūt jau kalbėjote su Andrium, gal jis gražins jums vietą taryboje? Tiesiog nesvarščiau šito žingsnio, todėl kad taip susidėliojus politiniai situacijai, taip bendrai situacijai šitai susidėliojus, susietai su mano darbu. Aš galvojau į priekį, galvojau, ką aš veiksiu, visų pirma galvojau, ką veiksiu po pusės metų, kada ketinau dirbti iki kadencijos pabaigos. Na, o dabar šio paskutinių savaičių įvykiai, kurie na, tokie skuboti buvo, tiesiog tikrai tokių nesvarščiau galimybių, nesakau, turėjau planus į priekį, dabar turiu kitus planus. Pasiūlymų taip pat naujų gaunu laikas nuo laiko, todėl manau, kad turėsiu šiek tiek laiko pagalvoti ir apsispręsti, ką toliau veiksiu ir kur pasidėsiu. Beje, šiandien Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdyje nuskambėjo užuominos apie jums siūlomą postą. Tikrai negalėčiau dabar konkretizuoti ir negalėčiau to įvardinti, nenorėčiau dar kol kas to įvardinti.
tikrai nenorėčiau kol kas. Bet iš tikrųjų pokalbis buvo. Tai taip, viena iš savivaldybės įstaigų, tikrai ne savivaldybės administracijoje, įstaiga, kuri, manau, susieta ir su mano buvusiu darbu, su mano visuomeniniais darbais. Na, grįžkime į šiandieninį Alytaus miesto savivaldybės tarybos posėdį. Sakykite, ar jūsų nenustebino skubotumas, būtent buvo svarstomas tik jūsų atstatydinimo klausimas, kai tuo tarpu tarybos posėdis eilinis vyks už savaitės? Taip, mane tas skubotumas ir nustebino. Iš tikrųjų, tą žingsnį, kad jis gali būti žengtas, pati mintyse dėliojusi, jog įvyks jisai rugsėjo mėnesio pabaigoje, pačioje pabaigoje, tai yra tame posėdyje eilinėme. Na, o šito skubotumo tikrai nenumačiau ir tikrai buvau pati nustebinta juo. Mano artimiausi planai, aš ir šiandienai turiu susiplanavusi ne vieną susitikimą. Turime pabaigti kitus darbus, be abejo, aš turiu oficialiai atiduoti priemonės, su kuriomis dirbu, atsiskaityti, suspėti, susidėlioti, ko reikia, ko nereikia. Na, turbūt dauguma darbų, kurie reikalingi, dauguma dokumentų lieka kompiuteryje, laikmenose ir taip toliau mūsų avilyje. Tai iš tiesų su savim turbūt teks pasiimti savo asmeninius rakandus ir taip džiaugiuosi per tą laiką gavusi ir padėkas man labai labai branges, iš tikrųjų, ir jas pasiimsiu. Ačiū Jums už komentarą. Čia buvo Alytaus miesto savivaldybės jau buvusi administracijos direktoriaus pavaduotoja Silvija Peštinienė. Ačiū Jums.